Pašituoti, bet nu, iš kur matai? Ai. Va, pašituoti. Jo, ne, na, kad jis užtipys spaudą. Va čia geriausiai sėdi ir gana gerai eina į etapą. Čia gana gerai eina į kairę. Ir po to atgal gal grįžtumą. Jo, nu, va, matai kur baltas yra. Na, tai viskas, viskas. Jo, gali net arčiau biškį per tą didesnį lūpą. Nu, tai va, ir gyvena į aną šoną. Я добро раз не жду. Thank you.